Gerai, ar galėtumėte įsivaizduoti, kad pirmas Chill and Grillas vyko šitoj aikšteliai? Tai va, šiaip papasakosim, nuo ko viskas prasidėjo ir kraustamės dabar kur šilčiau. Opa, tai va, sėdim jau šiltai, pavalgėm, geriam arbatėlę, kavytę ir papasakosim dabar, nuo ko iš viso Chill and Grillas iš viso atsirado, nes dauguma turbūt net neatsimena pirmo renginio, nes buvo ten gal tik 150 žmonių. Tai iš esmės prasidėjo viskas nuo to, kad su Selmu tiesiog sėdėjom, žiūrėjom video Hella Flash Barbecue, galit YouTube pasižiūrėti, linką įmesim apačioj. I was born in a season where the world was quiet and cold. Celebrations were going on. Some were happy, some were sad, some felt bad from being good. Tai va, tiesiog pasižiūrėjom, kad žiauriai faina, aplinka ten visi gamtoj su mašinom grilina, chillina, iš to natūraliai ir pavadinimas kažkaip kilo. Tiesiog nebuvo kažkokių didelių ten reklaminių kampanijų, ten eventų ir panašiai, tiesiog pasipaustinom, išsiuntėm visiems draugam pakvietimus, padarėm mini atranką ir susirinko kokių 50 automobilių, visa aikštelė pilnai užsipildė, ten kas nors jei norėjo namo išvažiuoti, reikėjo ten 10-15 mašinų pajudinti, nes viskas sausakimša buvo. Ir tiesiog atvažiavom tą aikštelę prie ežero netoli Aukštadvario, susiradom irgi labai ilgai, ieškojom ratais, važinėjom, galiausiai atradom vietą, tada renginio dieną atvažiavom gal 7-8 ryto į aikštelę, jokių žmonių neįleidinėjom, kad galėtų dalyviai suvažiuoti, visiems liepdavom į kitą aikštelę važiuoti parkuotis. Ir tiesiog va toks, va, kaip sakyt, nesankcionuotas renginys įvyko. Chill and Grill Vol 1 buvo eventas. 4 birželio, ne? Jo, 11 metų. Tai jau buvo Facebookas, tada įsivaizduojat. Milvydas rašė, kad ruošia Corollą. Įsivaizduojat, jo mama turėjo Corollą, gal dar dabar turi, nežinau. Parašė, kad žmonės atendins ir į Vol 2, jei bus toks rugpjūtį. Tai mes nuo to, kad kažkaip ir gavosi, kad galvom gal antrą padaryti reikia, gal vieno čia neužtenka per metus. Lapė rašė, kad prisiregistravo. Artūras rašo, ar bus mergikių galima atsivežti? Nu, tipo, kad pakeptų ten dešrelių, papilstyti kokolados. Taip ir parašė. Ir vienintelis žmogus, kuris nakvojo, vienintelis ir parašė, javom su nakvynė. Tai well done, lapė. Kaip žadėjai, taip ir padarėjai. Čia rašė dar narauti rytukas. Kelintą visi renkasi prie kaneriuko, važiuojam, visi kartu bus linksmiau ir su pareigūnais nereikės kariauti. Pareigūnais pakeičiau gražesnį žodį. Ačiū buvo iš Džizos, tipo, visi prieš rašė ir vienintelis parašė tik po to žmogus. Tai Džiz, ačiū Jums, JDMLT komandai, už tikrai puikų renginuką, daug senų gerų pažįstamų, daug puikių automobilių, nuostabus oras ir žinoma grillinimas ir čilinimas. Kaip čia taip fainai išsireiškia Džiz. Maladės, lauksim daugiau tokių renginių. Nu tai sulaukit. Va, tai žodžiu. Sulaukia krūvos teigiamų atsiliepimų, komentarų ir šiaip netikėtos, kaip sakyti, tokio pasisekimo. Po pirmo Chillą nusprendėm, kad antrąjį gal irgi verta padaryti dar tais pačiais metais, nes daug žmonių nespėjo sudalyvauti, nu tai why not, davai dar. Susirinkom prie Trakų, šaltą rugsėjo savaitgalį, lyja lietus ir tiek turbūt apie šią dalį galim pasakyti. Nusprendėm, kad 2 Chillai per vieną sezoną yra per daug, todėl sekančiais metais darėm, ne tik sekančiais, bet nuo tų metų visi Chillai vyksta vieną kartą per metus ir vieną kartą vasarai. Dabar tu pasuk? Ką, žiūrėk, opa! Trečią Chill and Grillo renginį darėme Labanoro girioj pas Karolį sodyboje. Susirinko apie 300 žmonių pas mus. Kaip visada ruošiamės renginio dieną. Renginiui Hebra rinko akmenis nuo kelio, kad žmonės galėtų su dropais pravažiuoti. Mes su Karoliu statėm lauko tualetą, kasėm duobę pamiškiai, sukardo odai, bet aišku mes jo pilnai pastatyti. Pilnai pastatyti nesugebėjom. Žodžiu, pritrūkom durų, tai teko suktis iš situacijos duris, sugalvojau padaryti iš stop juostos. Bet tai nieko, sėdint tualete galėjai galvą iškišti į kiemą. Bet visai nieko, renginys gan normaliai praėjo, viskas tvarkoj, be kažkokių incidentų.
2013 metais organizavom Čilangrilą Zarasuose. Buvo pirmasis toks tikrai didelis renginys, susirinko apie 700 žmonių, atrinkom 70 asmenų. Turėjom labai gerą patirtį su vietinė valdžia, visi buvo labai geranoriški, nusiteikę draugiškai tiek mūsų atžvilgiu, tiek viso renginio. Be mūsų prašymų ypatingų jie pasiskelbė savo skelbimo lentose prie Maksimos, prie prekybos centrų, tokias iškabas, kad čia vyks maždaug kažkoks automobilių festivalis. Kas liečia organizacinę pusę, praėjo labai puikiai, o tai verta paminėti dėl to, kad toliau persikelsim į Varėną, kur buvo šiek tiek kitokie reikalai. Tai ką, kraustomės į 2014 metus ir Varėną, kur irgi buvo įdomios patirtis, daug labai šiaip su biurokratija turėjom problemų. Vienas iš tokių įsimintesnių dalykų buvo tas, kad palei kelią buvo iš abiejų pusių ženklai, kad negalima parkuoti automobilių. Mes iš anksto rašėm oficialius prašymus, kad mums leisti ten parkuoti automobilius, tačiau negavom jokių atsakymų. Su repu penktadienio dieną gal kokius 3-4 kartus važiavom į ten jų ten ar kelių direkciją. Nieko ten nebuvo, nieko mums nesigavo, tai viskas baigėsi realiai tuo, kad aš pasiėmiau tiesiog 2 didžiulius juodus šiukšlių maišus, nuvažiavau prie tų ženklų, užsilipau, izoliaciją apvyniau tos maišus, uždengiau visus ženklus, o galiausiai jau vakare žiūriu, kažkas skambina, nežinomas numeris, pakeliu ragelį. Sveiki, Varėnos policija skambina. Tai gavosi taip, kad jie tada pasakė, kad mes privalom kuo greičiau vienoj pusėje nuimti savo tos maišus ženklus uždengiančius ir kad visi žmonės turi perparkuoti automobilius. Semai labai gerai, kad tu ten kliaudai, aišku, bet nieko tokio. Tai va, realiai tada per sceną mes tenais 10 kartų info siuntėm, vežiojom žmonės su savo mašinai iki ten parkavimas, bet galiausiai baigėsi to, kad visas mašinas buvo perstatytas, išsisukom šiaip ne taip. Baudų jokių nieks nemokėjo. Buvo Varėna dar vienas geresnis nutikimas, kai ne vien mes filmavom renginį, atvažiavo buvo ir laidelė parfilmuot buvo labai įdomu. Tai farai buvo atvažiavę parfilmuot. Būtinis konfliktas įvyko vienu žodžiu ir iškvietė kažkas pareigūnus, o pareigūnas atvažiavo dar ir operatorių. Aš nežinau, ar mes pakliuvom į žinias ar ne tada. Ne, nerodė galiausiai, nerodė. Pirmą vakarą mes netekom apšvietimo. Buvo pamėl, be elektros liko. Jo, užmiršo įjungti apšvietimą, tai buvo visiška tamsa pirmą vakarą ir naktį. Nieko, mes Zarasuose iš vis neįsileidom to apšvietėjo. Tiesiog išvarėm. Zarasuose nebuvo šviesos, tas apšvietėjo neįleidom. Bilietą atėjo. Jo, be bilietą atėjo. Nesakyti, tai aš sakiau, apie grubiai 1000 žmonių, tačiau jau lipo iš savo to, sakant, į renginio aukštumas kilom. Jo, mano pirmas Čilangrilas buvo Varėna ir man labiausiai įsiminė ėjimas kokių 3 kilometrų takeliu iki festo vietos, sėdantis vietiniai ir kurie sakė, neik, ten niekas nedainuoja, žinok. Tai šitas labiausiai įsiminė. Ir tai, kad hebrai buvo visiškai dinglėtus. Buvo taip šlapia pirmą vakarą, visiškai nedin. Didžiausias iššūkis buvo vietą naują surasti, nes Varėnoj visiškai netilpom, ten buvo gal maks, nežinau, gal kokie irgi 70-80 gal dalyvių kažkur. Ir realiai matėm, kad jau nebetelpam ir reikėjo naują vietą surasti, o iššūkis gana nemažas, kai reikia surasti gerą vietą su didelėm pievom, daug vietos kempingams, daug vietos parkingui, prie ežero, kad ir visi su dropu galėtų davažiuoti. Tai čia toks pakankamai sudėtingas dalykas buvo, mes ten visą Lietuvą išmaišėm, kiek žinojom kempingų, visus apvažinėjom vienam bordiūrui, kitur dar kas nors ir nei viena. Miškas, dar netgi skambinom į Latviją, į Jūrmalos porą kempingų skambinėjomės klausimės, bet po to galvojom, ar žmonės sudomintų tokia idėja ar ne. Pajūry daug ieškojom irgi. Pajūry labai norėjom daryti dar. Vis dar norim. Jeigu turit kas nors, kokią nors, žinot, užslėptą miške pievą gražią labai, tai sakykit. Tai elektronamelis apšvietimo. Ir drop friendly. Drop friendly, kad būtų jo. Tai jo, tai galiausiai tiesiog va taip netyčia sužinojom, kad yra čia kažkokia tokia Daugų sala. Nuvažiavom, pamatėm ir wow! Iš karto matai, kad tobula vieta tam, ką mes norim daryti. 2015 metais buvo iki to laiko pats didžiausias Čilangrilas, mes gal 1200 žmonių sulaukėm ir ypač dalyvių skaičius pačiam šofe smarkiai labai išaugo.
nuo ten 70-80 dalyvių 14 metais Varėnai mes išaugome iki praktiškai 200 dalyvių. Buvo jau taip, kad vienu momentu galvojom, kad jeigu absoliučiai visi suvažiuos, kuriuos atrinkom, tai kad jau nebebus, kurių net išstatinės. 10 valandą turėjo groti Gatvės lyga, tačiau buvo... Tačiau, nes scena buvo pastatyta, bet pasirodo nieks nebuvo užkasęs kabelio. Prižiūrėtojas scenos pasakė, pakol nebus užkastas kabelis, neleis koncertuoti. Tai turėjau lygiai pusę valandos, kad užkasti 100 metrų kabelį. Tai mes dviese su tuo prižiūrėtoju, žodžiu, aš kasiau, jisai klojo kabelį ir užkasinėjo. Praėjus koncertui, dar vis dalyviai važiavo, jau buvo sutemę ir mes net nematėme, kur juos išstatinėti, nematėme vietų ir panašiai. Tai buvome vienu momentu netgi puolę į tokią nedidelę paniką, bet viskas tvarkoj, pasirodo, tenai buvo paskutinis dalyvių antplūdis ir viskas, mes juos išstatėme ir tada visi ėjo tūsint ir švęst. 2016 metų čilas, tai buvo 7 čilas ir kas buvo smagiausia, tai buvo pirmas soldautas, šeštadienį 12 valandą turėjom stabdyti bilietų pardavimus, todėl kad neturėjom nei apyrankių, nei, nežinau, likučių bilietų ir apskritai buvo viskas išparduota. Visam festivaliu, man atrodo, buvo apie 1600 žmonių, gal kažkas tokio plius minus ir buvo žiauriai smagu, kad atvažiavo tiek daug chebros, nepaisant to, kad ne visai buvo geras oras ir turėjom penktadienį bent jau tikrai daugybę lietaus. O buvo žiauriai smagu atsikelti kažkurį tai rytą, man atrodo, iš penktadienį, iš šeštadienį, kai tu atsikeli 5 ryto, eini tikrinti visko, dirbti ir tu suvoki, kad per visą čilą skamba duli, das viduli ir party maker, eini ir randi žmonės šokančius balkone ant ežero kranto. Дискотека, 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 это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный денсер, шейкер, шейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй. Buvo tas, kad mes jau pirmą kartą išsinuomavom fūrą specialiai su liftu, kad nereiktų rankom pakraudinėti visko ir galiausiai po viso renginio atvažiavo fūra, pradėjom tik pakraudinėti ir truko hidraulinė šlanga ir nustojo veikti tada visas tas liftas. Žodžiu, su vairuotoju mes nusprendėm, kad lupam lauk tą žarną, bus daug greičiau, šokom į Navarą, nulėkėm į Alytų, greitai Hansa Flexą sutvarkėm. Aišku, pakol mes važinėjom, kebrai jau buvo rankom pakrovę tą fūrą, išsimaudė ir laukė mūsų. Tai žodžiu, atvažiavę, vairuotojas tiesiog pajungė žarną ir viskas ir išvažiavo. Tai jo, o mes kol laukėm, pradėjo žiauriai lyt, o pas mus ten paletės visas medinės sukrautos. Tai mes per tą lietų greitai į tą fūrą sukrovėm visas paletės ir realiai gal tada valandą sėdėjom ant tų palečių fūrų ir laukėm, kol jie grįž su tą žarnelę hidraulinę, kad namo važiuot galėtume. Dar vakare su garsistais buvo irgi toks atsitikimas, kad pradūrė ratą ir, žodžiu... Gerai, gerai, nepasakosiu. Man toks natūralus. Baigėsi 16 čilas, kokį mėnesiuką šiek tiek pailsėjom, kiek ten tos vasaros buvo belikę. Ir tada vėl rudenį 16 metų jau pradėjom šių metų čilą organizuoti, nes kuo toliau, tuo darbo yra daugiau ir tiesiog reikia nuo rudens pradėti dirbti. Viskas, Zani, čia nebepakartausim, viskas, čia žinok tobulą.